Šiandien žiniose matysite. Seimo narys įtarė Šiaulių miesto tarybą švaisčius mokesčių mokėtojų pinigus. Atsakingiau elgtis kelyje skatins prie Šiaulių bažnyčių palikti avarijose sudaužyti automobiliai. Penktadienio popietę Kelmės rajono kelyje žuvo jauna moteris, 4 metų berniukas reanimacijoje. Labas vakaras, jūsų dėmesio žinios. Aiškėja kelių Šiaulių miesto tarybos narių skandalingi ryšiai su komercinėmis struktūromis. Politikai turinti Šiaulių banko akcijų taryboje balsavo už palankius šiam bankui sprendimus. Supainioję viešus ir privačius interesus, politikai gali prarasti pasitikėjimą ir teisę dalyvauti savivaldos rinkimuose. Analizuodama Šiaulių miesto savivaldybės skolas bankams ir tarybos narių viešus ir privačius interesus, parlamentaras Andrius Šedžius pastebėjo, kad keli tarybos nariai, būdami Šiaulių banko akcininkais, nenusišalino nuo balsavimo sprendžiant komercinius sandorius su šiuo banku. Išeitų rūpinosi savo kaip bendrasavininkų verslo klestėjimu. Šiaulių banko akcininkai yra ir Šiaulių miesto tarybos nariai, ir jų yra dabar priskaičiuojama bemaž 5 žmonės. Jie yra atvirai deklaravę, deklaracijos yra viešos, yra deklaravę, kad yra Šiaulių banko akcininkai. Dar blogiau yra tai, kad kai kurie iš tarybos narių yra netgi banko darbuotojai ir buvo sprendžiamas ne kartą Šiaulių miesto taryboje klausimas dėl akcijų pardavimo. Ir šitie tarybos nariai balsavo, nenusišalino nuo balsavimo. Tai mano galva jie yra supainioję viešuosius privačiuosius interesus. Parlamentaras Andrius Šedžius mano, kad šią informaciją būtina pateikti vyriausiai etikos komisijai ir kitoms struktūroms. Esu paruošęs kreipimusis į prokuratūrą ir į specialiųjų tyrimų tarnybą. Laukiu dabar tik tai informacijos iš Šiaulių miesto savivaldybės apie visą istoriją, kai buvo įsigyto Šiaulių banko akcijos. Nes iš tiesų niekaip negaliu suprasti, kaip galima naudoti viešuosius finansus, mokesčių mokėtojų pinigus ir naudoti ne tam skirtiem tikslam, tai yra užtikrinti tam tikras funkcijas, kurias privalo užtikrinti Šiaulių miesto savivaldybė, o užsiminėti investicijoms į vertybinius popierius. Nes savivaldybės funkcijose nėra tokio punkto, kur yra numatyta vertybinių popierių įsigijimas, pardavimas, disponavimas vertybiniais popieriais ir taip toliau. Ir būtent vertybiniais popieriais komercinių ūkio subjektų. Savivaldybė būdama Šiaulių banko akcininkė jį lepino palankiais sprendimais. Esą skolinosi brangiau nei galėjo pasiskolinti iš kitų bankų. Tai yra švaistė mokesčių mokėtojų pinigus išeitų. Keisčiausia yra tai, kad Šiaulių miesto savivaldybė turi Šiaulių banko akcijų, o skolinas iš Šiaulių banko, kaip jūs minėjot, bemaž 2 gubai brangiau negu iš kitų komercinių bankų. Jeigu paaiškėtų, kad tarybos nariai turintys banko akcijų taryboje balsavo už sprendimus palankius tam pačiam bankui, tai būtų įvardinta kaip viešų ir privačių interesų supainiojimas. Šiems politikams gresia pašalinimas iš rinkiminių sąrašų. Silva Šimkevičinė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Dalies senojo Šiaulių veduko remontą šiemet numatyta baigti gruodį. Kelininkai žada prieš didžiąsias metų šventes leisti transportui judėti visu tiltu. Kad spėtų atlikti numatytus darbus nepriklausomai nuo darganos, remontininkai konstruoja didžiulę palapinę. Senąjį Šiaulių tiltą per geležinkelį atnaujinantys kelininkai iki žiemos turėtų baigti dalies viaduko remontą. Pasak darbus atliekančios bendrovės atstovų, pats tinkamiausias laikas rekonstrukcijai šiemet buvo prarastas. Sutartis dėl viaduko su Šiaulių savivaldybė pasirašyta tik pačioje vasaros pabaigoje, o pasiruošimas pradėtas jau rudenėjant. Žvarbus ir lietingi orai ilgai trukdė kai kuriuos darbus. Orai tai nepalankus buvo ir betonavimui, ir taip toliau. Ir vakarais dirbam, ir šeštadieniais dirbam, ir kad išeiti pagal įsitekti terminuose. Ruošėmės net palapinės ekstra atveju, jeigu būtų šaltis, drėgmė, lietus.
Mobilę specialiais bėgiais judančią didžiulę palapinę kelininkai jau baigė sukonstruoti. Metalo konstrukcijų priedanga nuo darganos turėtų paslėpti visą izoliacijos klojimo mašiną. Net esant šerkšnui tilto konstrukcijos, palapinėje gali būti šildomos specialiais degikliais, tada įmanoma kloti izoliacinį sluoksnį. Nepaisant pakankamai komplikuotų darbo sąlygų, rangovai visgi žada spėti atidaryti suremontuotą tilto dalį gruodžio antrojoje pusėje. Šiuo metu vyksta parengiamieji darbai prieš izoliacijos klijavimą. Šulinėlių tvarkymas, pakraščių, klijuosim izoliaciją, du sluoksnius, dėsim asfalto apsauginį sluoksnį ir pirmąjį asfalto. Ir kažkur tai galės jau eismas vykti už mėnesį laiką. Paskutinį asfalto sluoksnį kelininkai žada išlieti pavasarį, kai tam bus tinkami orai. Beje, pavasarį bus pradėtas ir šiuo metu naudojamos juostos remontas. Numatoma, kad tuo laikotarpiu eismo sąlygos senuoju viaduku taps ypač sudėtingos. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Minint žuvusiųjų keliuose dieną Šiauliuose numatyta surengti kiek drastišką akciją. Prie pagrindinių miesto bažnyčių sekmadienį bus pastatytos avarijose sumaitotos transporto priemonės, o kitiems eismo dalyviams rodyti daugiau pagarbos ragina ne tik policininkai, dvasininkai, bet ir Šiaulių krepšininkai. Šiemet, minint eismo įvykiuose žuvusiųjų dieną, savaitgalį Šiauliuose policijos pareigūnai žada surengti neįprastą akciją. Sekmadienį nuo pat ankstyvo ryto prie miesto bažnyčių bus atitemptos avarijose sudaužytos transporto priemonės. Sumaitoti automobiliai bažnyčių šventoriuose turėtų atrodyti kiek drastiškai, tačiau pareigūnai tikisi, kad bent tai žmonės paskatins atsakingiau elgtis keliuose. Daug esame įvairių akcijų darę ir švietėjiškų, ir prevencinių tokių. Stengiamės naudoti visus būdus, įmanomus vaizdas tas prie bažnyčių ir tie lankstinukai, aš manau, kad tikrai turėtų išlikti žmonėm atmintyje ir manau pasieksim tą tikslą, kad nors keletas žmonių, galbūt daugiau eismo dalyvių susimastys. Prieš mišes prie kiekvienos šventovės policijos pareigūnai dalins specialiai išleistus lankstinukus. Atmintines vairuotojams pareigūnai paruošė bendradarbiaudami su Šiaulių miesto krepšinio klubu. Komandos treneris sako, kad rūpinti saugumu gatvėse ir keliuose privalo kiekvienas eismo dalyvis. Vienas kito negerbė. Nerodo posūkių, ten pirmiausia prilėkė, kuriam reikia stabdžiai, sukasi, aplenkia, sukasi. Tai čia yra nepagarba žmogui. Kitas, kas važiuoja jam piktą, sakau, susinervinais, paskui toks nervingas važiuoja ir avariją greičiau gali padaryti. Įvairiose užsienio komandose žaidęs ir svečiuose šalyse nemažai laiko praleidęs Šiaulių krepšinio komandos kapitonas įsitikinęs, kad mūsų vairuotojams kultūrą kelyje dar reikia tobulinti. Kiek šalių aplankęs, tai man Šveicarija paliko labai labai didelį įspūdį dėl vairuotojų kultūros, dėl to, kad ten vaikščiant nereikia žiūrėti į gatvę, eini ir praktiškai jauties kaip visur po bulvaro, pro kažkur, nes vairuotojas sustos, nesvarbu, kad tu šnekėsi su kažko prie pat perėjos, bet jis stovės ir lauks ir įsitikins, ar tu eisi ar neisi. Taip, ten man padarė tokį įspūdį, kad norėčiau, kad visur tai būtų, ypatingai gal Šiauliuose. Policijos duomenimis Šiaulių apskrityje šiais metais jau žuvo 26 žmonės, dar daugiau nei pusketvirto šimto eismo dalyvių sužeista. Ypatingai daug pėsčiųjų nukentėjo pastarosiomis savaitėmis. Trumpėjant dienoms ir nusistovėjus darganotiems orams, nelaimių keliuose skaičius augo itin sparčiai. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Beveik 100 Šiaulių valstybinės kolegijos dėstytojų mokosi užsienio kalbų. Vėl sėsti į mokyklinių suolus akademiniai bendruomeniai esą prireikia siekiant gerinti studijų kokybę ir į Lietuvą pritraukti studijuoti kuo daugiau užsienio studentų. Lietuvos aukštųjų mokyklų planuose siekis pritraukti studijuoti kuo daugiau užsienio studentų. Tačiau akademinė bendruomenė susirūpino savo užsienio kalbų gebėjimais. Tad stokodami žinių į mokyklinius suolus šį kartą sėdo ne moksleiviai, o patys Šiaulių valstybinės kolegijos dėstytojai. Ugdo dėstytojų bendrasias ir specialiasias kompetencijas. Ir vienas iš mokymų yra anglų kalbos mokymai, kurie yra tiesiog būtini dėstytojams, norintiems priimti užsienio studentus, vesti jiems paskaitas, patiems išvykti į užsienį, skaityti naujausią mokslinę literatūrą, anglų kalbą, tiesiog
tobulintis anglų kalbos erdvėje. Jau kurį laiką uoliai lankantys paskaitas dėstytojai pasakoja įgyja gana nemažai įgūdžių. Tai esą jiems padės gerinti studijų kokybę. Tačiau dalis jų prakalbo ir apie sunkumus. Vis tik anglų kalba pasirodė gerokai sunkesnė už gimtąją. Mes galim skaityti, sakykime, užsienio autorių naujausią literatūrą, domėtis jų tyrimais ir visą šitą naujausią informaciją integruoti į savo dėstamus dalykus. Taip pat realiai, sakykime, galime tą informaciją pritaikyti ir atvykstantiems studentams, adaptuoti dėstamą dalyką būtent jiems. Juolab, sakykime, galim bendrauti ir su užsienio kolegomis. Sunkiausia yra gramatika, laikai. Nes iš tikrųjų anglų kalba yra labai daug laikų ir naudojamas jų yra toks, na, šiek tiek apsunkintas, bent jau man asmeniškai, nes stengiasi ir su mažiau laikų skaičių, nes anglų kalba yra 16 laikų. Anglų kalbos dar tik pradeda mokytis, ar jos įgūdžius tobulina beveik 100 Šiaulių valstybinės kolegijos dėstytojų. Pusės metų trukmės kursuose dėstytojai kiekvieną penktadienį lavina bendrinės specialybės ir mokslinės užsienio kalbos gebėjimus. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Menkai tvarkomo žaliosio Šiaulių miesto erdvė sulaukė universiteto studentų dėmesio. Jaunuoliai miesto visuomeniai pristatė 14 įdomių idėjų, kaip būtų galima sutvarkyti ir atnaujinti Dainų ir Lieporių parkus. Pasiūlytos idėjos miestui nekainuoja, tačiau iš kur gauti lėšų jų įgyvendinimui neaišku. Apleistos Šiaulių miesto žaliosios erdvės parūpo jaunai kartai. Šiaulių universiteto dekoratyviosios želdininkystės studentai miesto visuomeniai pasiūlė nemažai genialių idėjų, kaip tvarkyti viešuosius parkus. Jaunuoliai pristatė savo vizijas, kaip būtų galima pakeisti menkai prižiūrimus Dainų ir Lieporių parkus. Šiauliečiams pasiūlyta net 14 būdų, kaip atnaujinti ir tvarkyti viešasias erdves. Būta ir gana drąsių, nemenkų investicijų reikalaujančių idėjų. Pasiūlyta parkuose įrengti keletą atskirų poilsio oazių vaikams, paaugliams, senjorams. Juose, anot studentų, būtų galima įrengti tinklinio, riedutininkų ir riedlentininkų aikšteles, apžvalgos bokštelius. Nepamiršti liko ir keturkojai, pasiūlyta įrengti šunų vedžiojimo aikštelę. Idėjų nestokojantys universiteto studentai, jas mielai teikia miesto gyventojams jau keletą metų. Dalį jų jau pavyko įgyvendinti. Pagal Bajoro Karpio skverelio reikyvoje želdinimo projektą sukurta želdynas. Tikimasi, kad keletą pasiūlytų idėjų su visuomenės pagalba pavyks pritaikyti ir Dainų ar Lieporių parkuose. Tačiau be finansinės paramos vargu ar pavyks šias vizijas įgyvendinti. Aina Valčiukaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Akcinė bendrovė Šiaulių vandenys praneša, kad dėl remonto darbų lapkričio 22 dieną nuo 22 iki 4 valandos Ginkūnuose bus nutrauktas vandens tiekimas. Po to gali pablogėti geriamojo vandens kokybė. Informacija teikiama telefonu 524-442. Toliau žiniuose. Aukštabalio pradinės mokyklos folkloro klubas Čiutulis mini 20-metį. Jubilėjai mažieji šokėjai nutarė atšvesti dovanodami koncertą miesto bendruomeniai. Į svečius Čiutulis pasikvietė ir kitų mokyklų folkloro ansamblius. Aukštabalio pradinėje mokykloje švenčiamas svarbus jubiliejus. Folkloro klubui Čiutulis jau 20 metų. Ta proga mokykloje surengtas šventinis koncertas, kuriame dalyvavo ne tik patys jubilijatai, bet ir bičiuliai. Folkloro ansambliai iš Dainų, Lieporių, Rasos, Gegužių, Sandoros ir Ragainės mokyklų. Mažųjų Čiutulio šokėjų atvyko sveikinti ir garbus svečiai. Visus 20 metų folkloro klubui Čiutulis vadovauja mokytoja Rima Šereivienė. Per 20-mečius kolektyvas yra pelnęs aukštus įvertinimus ne tik mūsų miesto ir šalies, bet ir užsienio festivaliuose. Nekartą tapo įvairių konkursų laureatais ir prizininkais. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Ačiū, kad žiūrėjote. Toliau laidoje kultūros naujienos. Gero savaitgalio. Labas vakaras. Mūsų mieste nuskambėjo pirmasis 8-ojo tarptautinio festivalio konkurso linksmasis akordeonas koncertas. Šiaulių filharmonijos scenoje pasirodė tarptautinis akordeonininkų orkestras, atlikėjai ir ansambliai iš užsienio bei garsus mūsų šalies virtuozai.
Akordeono garsai ir vėl užlėjo Šiaulius. Vakar miesto filharmonijoje atidarytas jau 8-asis tarptautinis festivalis konkursas Linksmasis akordeonas. 13 metų gyvuojantis vienintelis toks Lietuvoje renginys pradėtas nuo taikingų koncertų, kuriame pasirodė net 4 šalių atlikėjai. Kaip pasakojo festivalio sumanytoja, tai ir yra beneriškiausia šių metų naujovė. Šiauliečiai turi galimybę pasiklausyti tarptautinio akordeonininkų orkestro Baltijos tremolo. Mes visada stengiamės surasti ką nors įdomaus ir būtinai naujo. Ir šį kartą mūsų festivalyje pirmą kartą pasirodys tarptautinis akordeonistų orkestras Baltijos tremolo. Baltijos tremolo tai orkestras susibūręs Estijos kolektyvo tremolo pagrindu ir jame nuo šių metų groja Latvijai, Lietuviai ir Estai, o kitais metais prie jų prisijungs ir Suomiai. Šis orkestras yra apie 50 žmonių ir jis yra jau groja Suomijoje ir Estijoje. Koncertuojantys atlikėjai pas mus šiais metais yra lietuviai pagrindė ir atidarimo koncerte groja Saulius Petreikis ir Nerijus Bakola. Mes džiaugiamės turėdami tokius atlikėjus savo koncerte. Orkestro vadovas ir dirigentas įsitikinęs, kad Šiaulius tikrai pelnytai galima vadinti Lietuvos akordeono sostinę. Svečias iš Estijos neslepia, kad mūsų miesto akordeonininkai vieni meistriškiausių tarptautinėme 4 šalių orkestre. Maestro sako, kad apskritai toks didžiulis kolektyvas unikalus, o jame grojantys verti pagarbos. Aš manau, kad tai unikalu. Galbūt kur nors yra panašių orkestrų, aš be abejo nežinau visko, kas vyksta pasaulyje. Tačiau bet kokiu atveju tai buvo didžiulis žingsnis sukurti orkestrą, dėl kurio susidraugauja valstybės, susibičiuliauja miestai, o akordeono muzika vis labiau populiarinama. 13 metų gyvuojantis festivalis pirmą kartą subūręs tik Šiaulių krašto akordeonininkus. Šiandien didžiuojasi gerokai platesne dalyvaujančiųjų geografija. Šiemet programa jungia ne tik Lietuvos, bet ir Baltarusijos, Estijos bei Latvijos atlikėjų koncertus. Taip pat vyksta tarptautinis jaunųjų atlikėjų konkursas, teminiai seminarai. Artimiausias koncertas jau rytoj. Šiaulių filharmonijoje koncertuos Denis Kirčenko iš Baltarusijos, lietuvis Marius Laurinaitis ir ansamblis Subtilus. Festivalyje Linksmasis akordeonas tęsiama tradicija organizuoti koncertus ir kituose miestuose. Šiemet paskutinis renginys sekmadienį 13 valandą nuskambės Joniškio kultūros centre. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių estrados teatras tęsia renginių ciklą Šiaurės Lietuvos šviesuoliai. Rytoj 18 valandą Šiaulių universiteto mokomajame teatre premjera. Vakaras skirtas Henriko Radausko 100-osioms gimimo metinėms. Plačiau apie jį sutiko papasakoti estrados teatro aktorius Arūnas Jakubauskas. Labas vakaras, Arūnai. Labas vakaras, Viktorija. Taigi premjera jau rytoj ir tai nebe pirmas vakaras skirtas Šiaurės Lietuvos šviesuoliams. Aišku, įdomu, koks jis bus rytoj. Ką naujo ir įdomu sugalvojat? Taigi šį kartą premjera skirta poetui, modernistui Henrikui Radauskui. Tai yra 5-asis vakaras skirta Šiaurės Lietuvos šviesuoliams. Beje, paskutinį šiemet, taigi skubėkite jį. O šis vakaras bus tarsi rudeninis pasivaikščiojimas parke. Na, pats poetas Henrikas Radauskas labai mėgo pasivaikščioti su savo kolega poetu Nika Niliūnu. Taip. Ir jie vaikščiodami parku žaisdavo tokį, tarkim, žaidimą. Vienas pasakydavo vieną eilį raščio posmą, o kitas turėdavo pasakyti antrą, paskui trečią ir taip keisdavosi. Patys nesusitarė. Tai panašiai bus ir šis vakaras. Aktoriai, sakysime, mes eilį raščius ir patys nežinome, kokia bus tvarka tų eilį raščių. Taip, tokia bus improvizacija. Improvizuosit ir patiems tai bus kažkas taip, tokio naujo, ar tai, ne? Tai nėra taip stipriai surežisuota, sutampyta iki paskutinių siūlo galiukų. Taip tokia. Kaip minėjai, lyg ir muzika dar skambės, tai bus ne tik literatūra, ar ne? Taip, tai bus tokia, galima sakyti, menų sintezė. Mums talkins padės muzikantas Mindaugas Žalalis, kuris improvizuos pagal Henriko Radausko eilėraščius. Vietoje tiesiog mes perskatame eilėraštį, jei jam kils kokia mintis, jis tą eilėraštį ir sugros. O taipogi visą vakarą metu mums talkins dailininkė Vitalija Žabarauskaitė, taip. Jį pieš vietoje eilėraščius mes skaitame, jį klausosi, kyla minčių taipogi. Pieš ir bus, tarkim, po šio vakaro paroda, iškart premjera spektaklio ir paroda.
Kągi, toks džiazas, džiazo vakaras, sakyčiau, ir muzika, improvizacija, taip. Ir literatūra, ir tapyba. Kiekvieną kartą prieš naują šito ciklo renginį jūs lyg ir taip orientuojatės į kažkokią publiką. Vieną kartą sakėt, kad galbūt labiau bus įdomu vyresniem, paskutinį kartą sakėt, kad jaunimas turėtų labiau susidomėti, o šį kartą vat, kokie žmonės turėtų ateiti? Romantikai ar kaip tik galbūt labiau cinikai, kokie? Na, nežinau, manau, rudeniškos nuotaikos žmonės. Priešintis poezijai, norintis pasiklausyti poeto eilėraščių. Net nežinau, manau, visi žmonės norėtų ir beje, susidomėjimas šiuo vakaru jau yra dabar nemažas ir tad skubėkite įsigyti bilietų, jų liko tikrai nedaug. Ir į ką reikėtų kreiptis, norint jų įsigyti? Kreiptis į mūsų vadybininkus ar į mūsų teatro kasą, kuri dirba nuo 9 iki 16 valandos, tai yra mūsų ofise, projektavimo namuose, 4 aukšte, tikrai rasite mūsų kabinetą. Kągi, ačiū Arūnai, sėkmingos premjeros. Tai tiek, ačiū, kad domitės, malonaus poilsio. Uždaroji akcinė bendrovė Golgonda, didžiausia šarvuotų durų gamintojas Šiaurės Lietuvoje, gali pasiūlyti šarvuotas duris palankiausiamis sąlygomis. Su saugiausiamis spinomis FIAM ir Motura, šių spinų saugumą patvirtina ES laboratorijose atlikti bandymai. Taip pat mes prekiaujame plastikiniais langais, kurie yra pripažinti vieni iš geriausių Europoje. Kviečiame apsilankyti mūsų parduotuvėse. Kelmės rajono kelyje ties Bijotės kaimų penktadienio popietę avarijoje žuvo jauna moteris. Pasak Kelmės policijos pareigūnų 33 metų moters vairuojamas Opel Tigra išvažiavo į priešingą eismo juostą prieš pat atlekiantį vilkiką. Volvo ir Opelis vienas į kitą rėžėsi kaktomuša. Moteris žuvo iškart. Kartu su ja važiavęs 4 metų sūnelis liko gyvas, tačiau smarkiai sužalotas. Kelmės greitoji medicinos pagalba sužeista berniukai išvežė Šiaulių ligoninės reanimaciją. Vilkiko vairuotojas nesužeistas. Pirminiais duomenimis 38 vyriškis ir moteris vairavo blaivus. Kodėl lengvasis automobilis išlėkė į priešingą eismo juostą tiria policija? Neatmetama, kad moteris kalbėjo mobiliuoju. Silva Šimkevičinė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Akmenės policija sulaikė kelis Rumunijos piliečius, kurie vežė ir, kaip manoma, ketino parduoti pjūklus. Šie miško darbams skirti įrengimai, kaip paaiškėjo, yra negarsios vokiečių firmos, kaip skelbė užrašai. Anot pareigūnų matyti, kad pjūklai yra pagaminti iš įtartinai nestiprių medžiagų, dirbant su jais gali trūkti grandinės ir sunkiai sužaloti dirbančius ir esančius šalia. Teismas pusamžiui Rumunijos piliečiui skyrė baudą. Konfiskuoti pjūklai greičiausiai bus sunaikinti. Panaši informacija apie pjūklus besivežiojančius rumunus gauta ir iš Radviliškio policijos komisariato. Čia į areštinę uždarytas 32 metų Rumunijos pilietis. Silva Šimkevičienė, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliuose nuteistas Radviliškio rajono gyventojas per iškertuves nužudė 61 metų sugerovą. Teismas Andrejų Rešetnikovo pripažino kaltu ir nuteisė 11 metų nelaisvės. Nužudytojo artimiesiems priteista 10 tūkstančių litų neturtinės žalos. Rešetnikovas nusikaltimą padarė pernai rugpjūtį. Bylos duomenimis vyras namuose Tyrulių miestelėje girtavo kartu su dar dviem asmenimis. Per iškertuves 42 metų Rešetnikovas beveik 20 metų vyresnį sugerovą sumušė ir kelis kartus smogė peiliu. Nuo patirtų sužalojimų vyras mirė. Rešetnikovas kaltės nepripažino nei po sulaikymo, nei teisme. Vyras teigė prieš kertuves pavargęs ir nuėjęs miegoti. Vėliau esą nubudo išgirdęs triukšmą. Rešetnikovo teigimu tuo metu sugerovas jau gulėjo kraujo klane. Kas galėjo padaryti šį nusikaltimą, buto šeimininkas teigė nežinas. Rešetnikovas iki šiol buvo neteistas. Aleksandras Apočkinas, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių apygardos prokuratūra baigė tyrimą ir teismui perdavė bylą dėl neteisėto disponavimo akcizais apmokestinamomis prekėmis. Kaltinimai pateikti Mažeikių rajono gyventojui. Iki teisminis tyrimas pradėtas 2007 metų gegužę. Mažeikių rajone pasieniečiai stabdė mikroautobusą, tačiau vairuotojas spruko ir pasislėpė nuo pareigūnų. Paliktoje transporto priemonėje pareigūnai aptiko 48 tūkstančius pakelių kontrabandinių cigarečių ir 1,5 tūkstančio litrų techninio etilo alkoholio skiediklio, kuris, kaip manoma, buvo naudojamas alkoholinių gėrimų gamybai.
Pradėjus šį tyrimą Mažeikiuose buvusioje Lentpjūje rastas pilstuko fabrikas. Čia aptikti elektriniai siurbliai, filtrai, svaigalų pilstimo ir pakavimo įranga. Fabrike dideliais kiekiais buvo gaminami ir pilstomi alkoholiniai gėrimai. Po 2 mėnesių sulaikytas dar vienas automobilis, kuriame aptikta 40 tūkstančių pakelių kontrabandinių cigarečių. Per tyrimą pareigūnai sulaikė Mažeikių rajono gyventoją Darių Lukšą, kuris, kaip manoma, vairavo automobilius. Už neteisėtą disponavimą akcizais apmokestinamomis prekėmis baudžiamasis kodeksas numato baudą ar palaisvės atėmimą iki 7 metų. Aleksandras Apočkinas, Šiaulių televizijos žinios. Minkšti, patogus, praktiški, funkcionalūs, šiuolaikiški, išskirtinio dizaino, baldai, nuo kurių nesinori pakilti. Sinoptikai prognozuoja, kad jau sulauksime žiemos. Rudeniškas dar bus tik šis savaitgalis, temperatūra išliks teigiama. Šią naktį termometrai rodys kiek daugiau nei 0 laipsnių. Šeštadienį bus debesuota, kai kur numatomas lietus kils rūkas. Oro temperatūra pakils iki 6 laipsnių šilumos. Vėjas vidutinio stiprumo vakarinių krypčių. Sekmadienį bus taip pat debesuota, protarpiais palis. Temperatūra naktį apie 3, dieną apie 5 laipsnius šilumos. Vėjas pietryčių 5-8 metrų per sekundę. Pirmoji ateinančios savaitės diena gražių orų taip pat nežada. Bus debesuota, numatoma dulksna. Naktį termometrai rodys apie 2, dieną apie 4 laipsnius šilumos. Vėjas nestiprus, šiaurės rytų krypčių.